Sveiki, su jumis yra Screaming Conquers. Aš esu Lukas. Aš esu Emilis. Mano nikas yra Kupa 210, Emilio nikas. Grider 8869. Tai va, čia mūsų antras bandymas šitame žemėlapį, mirties teatre. Jo. Praeitas kartas nebuvo per geras. Aha. Bet užtat buvo, man atrodo, linksma. Todėl mes tą video ir įdėjome, taigi jei jums patinka mūsų video, nepamirškit subscribintis, nes bus daugiau. Jep. Gerai. Kągi, gal kol turim laiko. Papasakojam apie save. Jo, papasakojam apie save, kągi. Gerai, mums yra 14 metų, mes klasiokai. Moksleiviai, mokomės vienoj klasėj. No. Pažįstam viens kitą 7 metus, jau 8, nes būsim 8-okai. No. Bendraut labiau, draugauti pradėjom prieš 2 metus. Ja. Jo. Taip, kas dar? Na. Mūsų pomėgiai. Jo. Muzika, manau, mums abiem patinka rokas. Na. Jo. Tavo oazis, mano oazis. Jo, man grindėjai, tau grindėjai. Dar Emilis mokosi gitarą groti. Jo, Lukas irgi tikriausiai greit pradės. Netikriausiai, jo taip. Nu, taip. Gerai, tu viršui? Aš, jo. Taip visada, čia mano mėlyniausia vieta. Na, aš dar mėgstu pačią. Tau viršui geriausiai. Nei lenda iš kitos pusės, nei ką. Bet čia būna daug visai. Mhm. Šitas žmonės, dar noriu pasakyti, kad jeigu mes kausim nors kiek subscriberių, mes galim... Stengsimės dėti kuo daugiau, ne? Jo, ir jūs galite išgirst naujų balsų, mes galim pakviesti draugų dar. Jo. Taigi darysim ne 2 komentarus, o 3, arba kad ir 2. Ir be to mes tikriausiai, nu, jeigu bus pas mūsų subscriberių, laikų, jeigu jūs žiūrės mūsų video, tai tada mes gal dėsim ne tik zombi modą, ar multiplayer, ir campaign, gal net kitų žaidimų. Mhm. Mes labai vertinam tai, kad jūs subscribinatės. Ir siūlykite, ką pakeist mums video, ar šiaip ką. Jo, kas jums nepatinka. Stengsime atsižvelgti jūsų norus. Jo. Tas Winchesteris tai gerai šaudo. Jo, tikriausiai gerai šaudo. Šiaip reikia iš pradžių jums Winchesterio, ne šitą, iš M4. Aš tai jį pasiliksiu su šunimis, nes tie šunis tai... Aš irgi tai padarysiu. Į kampą atsisėsiu. O, aš pistoletą... Žiūrėk, jeigu gausi minų, tai apstatyk ten nemažai jų. Aš gyvau tada pastatęs, čiuvas paėmė peršovę miną. Kas per wow. Jau kažkas matos, kad nubas. Only free zombies, oh my god. Kavieša kaip kvieša. Jo, kavieša kaip kieša. Kvieša. Kva, va čia. Vas tave nieko nėra? Na, esu net tuščia, man reikia taškų, pasikešim vietą. Ok. Taškų jam reikia, eik tu. A, nu gerai, pas tai ateina. Pas mane ateina, keičiamės. Ne, apsėdžiu, tau taškų reikia. A man manai nereikia. Aš turiu pistoletą, nu duok man 8 kulkų iššaudyti visus namalinius. Ojojoj. Nu gerai, galim keisti. Davai, keičiamės. Aš jau čia, eik iš čia. Atradinti sėklį, nestovėt prie lango dvies. Nu bet kartai, juk yra tam taisyklės, kad jas laužit, nu tai. Kągi, žmonės, žinokit, kad greitai gali būti liks vienas komentatorius, nes biškiai nesusipratimai vyksta. Tu, davai, tik žaisk. Aha. Pas mane biškiai jau normaliai. Pas mane tai normaliai, patikėk. O, aš žinau, aš sužinau, kad galiu taisyti iš labai, ne, negaliu iš toli labai taip. Žiūrėk, jeigu tik išlenda pas tave, ar kur nors matai, kad lenda, perspėj, gerai? Jo. Tai,
būsiu pasiruošęs. Gerai, reikia ištuštinti jau savo pistoletą, einam kur nors. Nu, aš galiu duris jau atidarinėti. Nereikia. Nereikia dar? Aš jau ką pašaudysiu tas 8 kulkas linksmiau bus. Taip, man reikia vinčiuką. O, vėl galva, žiūrėkit. Šizėm tarp akių, šizėm. Ko, jopsai. Ką, paimsiu kitą gumą. O, kai gaila zombi, be ranka ir bando mane sugriebti. O, galvą nukirti. O, žiūrėkit, pa šitą jau tam siekis. Kitą bandom iškalti. Dėm, dėm. It's open. Ką, nu, ne, nu, atidarė vienas, atidarė. Įvarom viskas. Čia biški problemas pas mus. Nesklandumai. Čia tu pas mane, ajo. O, gerai padarėjai. Ne į tą pusę atidarė. Pieročiai. Eisim pačiu. Idiot. Gal ten neatidarnė? A? Davai aš čia atidarysiu. Nu, laukia labai kietai, davai čia. Atidaryk, atidaryk, jeigu jau taip nori laukia. Tu atidaryk kitą. Ne, ne. Pasislink. Pinigųgi neturi vargšas. Oi, pamžiakas pakalė. Gerai, užtenka. Nu, a, dabar čia kausime. Žiūrėk, gal varom ten biški nemažai laužėsi pradarys. Pala, kelint raundą šūnis tie ar vilkai kas skirtingai. Ten... Man tada per 7, būna per 5, per 6. Nieko čia nėra. Laužėsi jiems. Tau tik vienas gali laužti galvo. O, pas mane tai jų čia ateina nemažai. Dievino šitą ką. Per multiplayer tai su elievai biški. Nes ten Ritimas. Ei, kitas uždaryk, kas čia. Uždarom viską? Bus saugiau. Man nėra ką uždarinėti. Einam į lopą. Mus daugiausiai nužudės čia viską. Išžudės. Na jok, daugiausiai. Tu maladėts, Lukas. We need up. O ko jūs ne need? Lol. They own open down. Daunas. Daunas. They open down. Žiūrėk, gal ateik pas mane, a? Net jie tipo mūsų stumia, kad mes apačio patys lembo nubėgo per viršų, žino, kad ginklai visi geriausiai apačioj sieni guli. Kaip ginklas gali sėdėti, aš nusišnėt. Kur man bus naivą užsidarę? Ne, šis... Ojojoj, lūkai, atsisuk. Man lagas biški buvo kukuriai. Man ir. Nors pingas kaip ir geras. Man tai iš vis geras lūkai. Lukai, tu kur? Iš tavęs. Man atrodo, aš paimiau. Aš paimiau. O gal tu... Ai, ką žinau, varom gal davai iš čia, ką? Tuo šūnės pasirodys, ne kaip jausimės. O ne... Kiek... Ne anksti šūnėm? Einam čia dar čia. Degantis. Lemba, aš norėjau čia kaip matricą pabūti. Uždarysiu, aš durys, parinksiu pinigų, kad atidaryt kuo daugiau. Gerai, aš tu čia pašaudysiu. Lipsiu vienas į mane nubės. Jam tai būna kartais. Aš tau duosiu, būna. O, turim draugą. Na, man atrodo, jis buvo paskutinė šiame raunde, taigi tuoj pamatysi. O, daug varau aš jų bijau, taip, žinot. Duks, vienas jau rašo. Einam į patį kamputį, tik neatidarinėk ten durą. Aš turiu vinčiką. Atidarinėja duris ne, atidarinėk. Ar ne? Čia, nu. Prisiglausim ten. Va čia? Neatidarinėk, aš tavo vietu neatidarysiu. Kur einam, va čia? Turiu vinčiką. Čistai ten. O, matai? Aš... Žiūrėk, ateik čia gal manęs artin, ar ne? Ne. Ne, bus. Tai ko tu iš vinčiko nešaudai? Iš vinčiko? Jo. Aš iškart persitaisau, sakiau. Na, maladės. Sorry. Tau kad su vinčiku, kad be vinčiku. Kad išgyventume šį raundą. Tik per judumus sunkiai matos kartu. Mes tai išgyvensim, mums tai viskas ofigenai. Tikiuosi. Kaip pas tave, mačiau kietai. Liombo, kai jie nuslysta, kažkaip keistai, bėga tiesiai, atsiranda va čia. Eina vienas. Nepataikiau. Ut, kaip mirė jis pas tave? Nu, aš jį du kartu šarau. Pas tave viskas normaliai. Nekenčiu tų dūmų, aš nieko nematau.
Invalidas šuo. Viskas? Išgyvenom? Yes! Yes! Ok. Reload. Aš laimingiausias žmogus. Okay. Varom. Nu mesgi ne, jau... Mes su tavim buvom ir toliau šiaip nuėjome, šiaip iš vis. Tik tą video labai nubinu. Ne, aš tų šunių... Šunų bijot, žinai. Žiūrėk, vėl dar atidarys, nubai. Būtai. Kas? Jie. Aš atidariau tas duris. Tai jie dar atidarys. Žiūrėk, gal varom vinčiukų dar pasimt, nes kulko kažkaip, ar užteks tiek. Man tai kulko aš turiu, ofigenai. Ant vinčiuko pasilik atsargai, je? Jo. Aš ir pasirinksiu. Okay. Ant automato pasimt. Jo, bėgam ant automato. Aš tai dar turiu. Ne, aš šimto šia. Už tavęs! Uhu, kažkas sutaisė viską. Aš žiūrėk, kaip girtas. Ko tu jam į vieną vietą šaudai? Čia kaip Zombilandas. Jeigu kas matė filmą, jei nematė, tu matė, žiūrėkite. Matė, kad šitų žiūri YouTube ir žiūri tokius game žiūrius. Zombilandas super. O. Čia vienintelis antros mūsų taisyklės, kaip čia pasakius. Atvejis, kai mes jos galim nesilaikyti, kai mes tik dviesi lykom ir jie rimtai šoka nuo viršaus. Mhm. Liekam dviesi, tai galim tai vieną langą žiūrėti. Lak. Aš einu... O, trys nužudžiau taip keurai. Oi, pas mane šia ateina. O, aš du HS keurai irgi padariau. Oi, pas mane ateina, žinok. Atei gal pas mane? Oi. Aš dabar labai nenoriu, kad man į nugarą kažkas ten. Palauk, čia tuoj bus, pamatysiu. Gerai. Nu ir kam dėl vieno zombio... Nu, aš čia grankitai. O, ar ir tai nenudė? Ateina čia. Mėgstu su jais pažaist, kad... O, viena šliaužė, nenubėk to, kur šliaužė. Pasityčiasim iš jo. Pafilmuok. Kur šliaužė? Va, pirmas, pamatys. Kur? Va, ten. A, plaba. Davai per jį šokinėsim. Aha, invalidas. Tik, nori manęs? Negausi. Nori? Ja, duok man. Duok man. Aik, tai invalidas. Ui! A, invalidas. Ui, kaip pat tavis kailas šliužas. U. Ai, gerai, užteks tam žiūrės. Na, u, žiūrėk, kieša apie. Vieta. Man patinka tokie invalidai zombiai. Power. Kas tas power? Ai, galim čia nusipirkti, o gerolų visokį. Ar rimtai? Žiūrėk, ant kalašo tau daug dar pinigų? Kulkų gal? Pinigų, taip pas mane tu gali. Kas per garsas? O, žiūrėk, čia galima ginklą pasimgas šinėjus. Kas čia per garsas? Mane jis kažkaip jau... Aš tai pasitylinęs, nes tu negirdžiu visiškai. Toks... Ei, sėdam į portalą. Palagi, čia mažai zombi. Kai bus jų... Tai tiek vieną neteleportuos. Man atrodo, čia visų Ne, galima iškviesti teleportą. Aaa, jo. Blemba. Nubai, kur tu nubėgai? Aš, jie biškėjai manęs. O jūs manęs negelbėt? Aš kulkų neturiu. Palauk. O, ateinu. Nu, ko jūs mane palikot, nu? Aš ateinu jau, va, padėdė pradėti. Ai, tu čia jau kiek jau čia prabėgo, tu jau neateisi, kaip aš supratau. Aš matėjau. O kaip tau sekasi? Man tai yra, o, mane kaviešą keliu. Teleportuoja dar. Ne, nu tai mano lavoną teleportuoja. Aš miriau, nespėjo pakelti, malonė. Matot, kaip žaidžiu. What? Pats svarbiausia, jungia teleportą ir mane kelia, davai, žinai, per teleportą. Nusiteleportinu ir manęs nerado. Loseris. Potas. Kaukulį. Ajo, dabar mes žiūrim, kaip Lukas žaidžia. O, tu šitų bijai, ne? O, iško. Jie besda. Kraujo, kai kad. O. Atėk čia, sukins. Kas čia vyksta? A, teleportų negalima. Kas man užvakna čia piškiai? Kas čia vyksta, einu aš kalašo. Na jo, tau čia links.
Jūs kai prisikelsit, pasakyk, gerai. Aš jau prisikėliau. Čistai? Jo. Good, good. Kalašą pasiėmiau. Žinai, biški baisoka buvo, kai tų zombių buvo normaliai. Gerai, koks čia...